Labas rytas, mėly televizijos žiūrovai. Tikriausiai ne vienas dabar esate įsijungęs mūsų laidą ir pasistatęs kavos puodelį. Šį rytą su jumis kavą gersiu ir aš. Ir ne šiaip savo, ogi šiandieną jums pasakosim kavos istoriją. Iš tiesų tai net ne kavos istorija, o dviejų jaunuolių įmonės istorija, kurie įkūrė savo įmonę ir šiuo metu prekiauja kava, kavos aparatais ir šokoladu. Per trumpą laiką jų įmonė tapo viena lyderiaujančių ir šiuo metu prekiauja ne tik parduotuvėse Vilniuje, Kaune ar Klaipėdoje, bet ir internetu. O visiškai neseniai pradėjo ir taisyti kavos aparatus. Sutikite imtis veiklos, kai atrodo visos pozicijos jau užimtos, būtų kaip ir rizikinga, tačiau kas nerizikuoja, tas nesukuria sėkmingo verslo. Tačiau dabar dėmesio ekranus ir pamatysite, ką šiandieną išvysite laidoje. Šį savaitgalį laidoje misija dirbame sau. Pasakosime apie verslą, gimusi iš kavos pupelės. Su kemperiuku keliavau po Italiją, tenais buvau įkvėptas kavos kultūros. Nusprendėm, kad reikia kažkur toliau judėti, nes jau tėvai toliau nebeišlaikys, neduos pinigėlių gyventi laisvą studento gyvenimą. Kodėl du jaunuoliai pradėjo būtent kavos verslą? Iš tikrųjų, mano tėtis ir senelis vieni pirmųjų Lietuvoje atvežė kavą į Lietuvą. Ar jūs išdrįstumėte pradėti verslą perpildytoje kavos rinkoje? Ačiū, tikrai ne. Ar viskas pavyko iš pirmo karto? Aišku, kad ne. Tai pirma idėja buvo atsivežti tokius kavos filtriukus iš Japonijos ir niekas nepavyko. Kuo kavos draugas patraukė klientus? Aš manau, kad viską pasako pavadinimas, kad tai yra kavos draugas ir tai yra draugiškumas. Ir tai yra tas ryšys, kurį jie suformuoja su savo klientu. Kokiomis ES investicijomis įmonė pasinaudojo? Kavos draugas gavo visą eilę priemonių, kurias remia Invega. O jeigu jūs galvojate apie nuosavą verslą ir nenorite padaryti klaidų, žiūrėkite šio ryto laidą. Šiandieną laidą pradėsim netradiciškai. Būtent nuo jūsų nuomonių, ar jūs ryštumėtės imtis tokio verslo, būtent kavos verslo, kai atrodo Lietuvoje jau pilna visokiausių? Sunku pasakyti, bet iš vienos pusės namuose kada gali pasidaryti ryte. Tik tai, o jeigu dirbi, tai aišku, įsikavinę. O jeigu verslą vystant, tai gal ir apsimokėtų. Kaip jūs manote, ar čia jau yra pakankamai tų kavinių visokiausio, ar dar kažko norėjus? Man atrodo, kad Sočiai yra gan. O jeigu būtumėt verslininkė, ar ryštumėtės kažko tai pati pradėt kavos kokį verslą? Nežinau, jeigu turėčiau gerą idėją, kažko įdomus, tai tada pabandyčiau. Ar rimtumėtės to kavos verslo, gal aparatų tvarkymų kokių kavos? Nu, kad ačiū, tikrai ne. Taigi nuomonės pačios įvairiausios, tačiau vis tik dažnas manote, kad konkurencija šioje rinkoje yra didelė ir vargiai imtumėtės tokio verslo. Tačiau drąsuolių yra ir pats metas susipažinti. Aurimas Vainauskas studijavo Italijoje ir svajojo apie gyvenimo pokyčius. Jie prasidėjo radus bendraminčių. Susitikęs vaikystės draugą Vytautą Alekną, Aurimas suprato, kad juos vienija aistra kokybiškai kavai bei jos vartojimo kultūrai. Ir kad jie abu drauge gali nuversti kalnus. Nuo nesėkmingos verslo pradžios iki 15 tūkstančių parduotų kavos aparatų ir 12 tonų kavos praėjusiais metais. Štai kaip užaugo bičiulių įkurta įmonė. Esame naujausiame kavos draugo salone, įsukūrusime viename Vilniaus prekybos centru. Ir iš tol jau čia sklendi gardus kavos kvapas. Mat čia užsukę klientai gali paragauti įvairių kavos rūšių. Tačiau pats laikas jau pakalbėti su šio verslo įkūrėjais. Tai viskas labai paprastai prasidėjo Italijoje. Aš baigęs bakalauro studijas išvažiavau pagal Erasmus mainų programą mokytis į Italiją. Ir su kemperiuku keliavau po Italiją, tenais buvau įkvėptas kavos kultūros. Ir nutiko taip, kad mano klasiokas, bičiulis Vytautas, atvažiavo manęs aplankyti. Abu nutarėm vieningai, kad reikia kažką pradėti daryti. Ir reikia pradėti daryti verslą, užtenka dykaduoniauti. Tai buvo labai paprasta. Baiginėjusi mokslo metai, ėjau į pabaigą magistro studijos. Ir nusprendėm, kad reikia kažkur toliau judėti, nes jau tėvai toliau nebeišlaikys, neduos pinigėlių gyventi laisvą studento gyvenimą. Kilo mintis, kad reikia patiem imtis verslo ir pradėti dirbti patiem ant savo pečių. Nors verslo idėja gimė Italijoje, jai gyvendinti jaunieji verslininkai ryžosi tėvynėje. Viskas prasidėjo Lietuvoje. Kaip Steve'as Jobs'as pradėjo garaže, tai mes pradėjom palėpiai.
Ir dabar veikiam jau 8 šalyse. Turim 13 parduotuvių. Rugsėjo mėnesį Taline atidarėm 14 parduotuvę, 15 parduotuvę Varšuvoje. Ir kiekvienoje šalyje yra taipogi internetinė parduotuvė. Kai mes pradėjom, neturėjom su Vytautu iš tikrųjų didelės patirties ankstesnėse įmonėse, tai mums buvo praktiškai pirmos darbovietės. Tai ką mes turėjom, tai mes turėjom didžiulį nuoširdų požiūrį į klientą. Ir klientas mums buvo pats svarbiausias, mes tikrai dėl jo versdavomės per galvą, šokdavom, dainuodavom ir tą darydavom nuoširdžiai. Tai taip ir gimė kavos draugas. Ar dviems bičiuliams išsyk pavyko įgyvendinti svajonę tapti verslininkais? Aišku, kad ne. Iš pat pradžių grįžus iš Italijos, dar net neturėjom įmonės, išvažiavom, išsirinkom keletą kavos parodų ir važiavom ieškoti naujovių. Tai pirma idėja buvo atsivežti tokius kavos filtriukus iš Japonijos ir juos atsivežus, pagaminom ant kavos puodelio, užsideda toks filtriukas, jame yra kava, prapili vandenį ir gimsta kavos gėrimas. Tai mums niekas nepavyko, bandėm kreiptis į didžiuosius prekybos tinklus, jokios reakcijos, neturėjom jokios patirties, tai dabar visi tie filtriukai stovi į sandėlį. Aš manau, kad nesėkmė mus dar labiau įkvėpė, nes abudu esam su Vytautu kovotojai iš prigimties, tai galvojom, ką daryti toliau, nes visas santupas aš buvau sudėjęs į kavos filtriukus, tai visos investicijos gulė ant Vytauto pečių. Nebuvo tuo metu laiko labai stipriai galvoti, dvejoti. Žinot, kaip patarlė yra, jeigu dega namas, nereikia pergyventi, o reikia gesinti. Tai mūsų atveju irgi buvo lygiai tas pats. Mūsų ta nesėkmė iki šiol, jeigu yra kokia nors mini krizė, tai tikrai suvienyje visą kolektyvą, visą komandą, pasidarom kaip kumštis ir toliau judam į priekį. Ilgainiui paaiškėja, kodėl Aurimas taip užsispyrusiai laikėsi būtent kavos verslo linijos. Iš tikrųjų, mano tėtis ir senelis vieni pirmųjų Lietuvoje atvežė kavą į Lietuvą. Ir kai mes paleidom internetinę parduotuvę, iš tikrųjų vienas pirmųjų užsakymų ir buvo iš jų. Kuri prekyba sekasi geriausiai? Ar internetu, ar prekybos salonuose? Iš tikrųjų, tai mes sakom 50-50, bet tiek internetas, tiek fizinė parduotuvė vienas be kito negali. Ir mes sakom, kad mes save moderniai vadinom, kad tai yra omnichannel prekybos tinklas. Tai žmogus pradėjęs pardavimą internetu, jisai gali užbaigti fizinį parduotuvę, gali ateiti, pačiupinėti gyvai ir priimti sprendimą. Kavos rinka regis tokia perpildyta. Kaip sekasi įveikti konkurentus? Mes į konkurentus nežiūrim kaip į konkurentus, mes žiūrim kaip į draugus, kurie verčia mumis tobulėti ir bandyti būti žingsniu priekyje. Taip, kavos rinka tai yra labai didelė ir labai konkurencinga, bet kavos aparatų rinka yra sąlyginai nauja rinka, jinai yra labai sparčiai auganti. Dabar įmonės filialų yra daugybėje šalių. Tai yra Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija, Suomija, UK ir Vokietija. Pagal GFK duomenis mes esam Pabaltijos rinkos lyderiai ir užimam beveik 30% rinkos. Netrukus tęsime įdomų pasakojimą apie tai, kaip dviems jaunuoliams pavyko užkariauti kavos rinką. Tęsime laidą Misija dirbame sau, kurioje šį rytą pasakojame apie du vaikinus, sukūrusius sėkmingą kavos verslą. Be to, kad kavos draugas pardavinėja kavos aparatus, kavą bei šokoladą, neseniai pasiūlė naują paslaugą – kavos aparatų taisymą. Ši idėja kilo labai natūraliai ir žingsnis po žingsnio. Buvo tikrai ne viena istorija, kad mums skambina klientai ir sako, sveiki kavos draugai, įsigijau kavos aparatą, kaip man jį pasijungti. Ir pokalbio metu paaiškėjo, kad tai pirko net ne iš mūsų, bet kavos draugas turi tokį didžiulį pasitikėjimą klientų ir
tas poreikis atsirado labai natūraliai. Labai ilgai diskutavom ir labai ganėtinai aštriais diskutavom dėl šitos minties. Ir iš esmės turėjom iš pat pradžių dvejonių, nes servizas tai reiškia, jau kažkas yra blogai. Aparatas genda, žmonės turi blogą pojūtį, blogą emociją, bet finiše supratom, kad reikia ryštis ir reikia tą daryti, nes įsprendus problemą su žmogumi, finiše tu turi draugą visam gyvenimui. Kaip pastebėjote, užsukę į kavos draugo salonus, žmonės gali išsirinkti ne tik kavos aparatą, bet ir skirtingą kavos rūšį. Vat štai prašom. 1, 2, 3 ar įvairiausių variantų. Taigi, kodėl žmonės atėję į kavos draugo salonus tampa jo draugais? Dažniausiai tai ateina išsirinkti kavos. Tiesiog žinai, kad visą laiką gausi pabandyti kažkokį naują kavos skonį, gali vietoj išbandyti, pirkdamas internetu, dažniausiai tu tik tai papildai savo pasibaigusias kavos atsargas, o kavos parduotuvėje tu gali paragauti kažką naujo ir dar prieš pirkdamas sužinoti, koks tas bus kavos skonis ir ar tau jinai patiks ar nepatiks. Aš manau, kad viską pasako pavadinimas, kad tai yra kavos draugas ir tai yra draugiškumas ir tai yra tas ryšys, kurį jie suformuoja su savo klientu ir be abejonės tas ekspertiškumas, kad visada tu gali pasitikėti jų patarimu ir tai yra ne tik, kad noras tau įkišti liaudiškai tariant tą bet kokią kavos rūšį ar bet kokią kavą, bet tai yra iš tikrųjų įsiklausimas į tavo norus ir pasiūlymas geriausio varianto tau. Atsirado poreikis toks kaip noras užgaida turėti namuose kavos aparatą, pradėjau ieškoti internete, radau kavos draugo parduotuvę ir iš karto gal pastebėjau tą skirtumą, kad skirtingai negu bet kur kitur, kur ten gali rasti tik tai ten techninės specifikacijas, kažką tai tokio, tai čia matosi, kad tiek apie kavą, tiek apie aparatus rašo ir parduoda žmonės, kurie tai išmano. Ir man tai buvo lemiamas toks faktorius, dėl kurio būtent pasirinkau kavos draugą. Visada galvodavau, kad kavą pirksiu ten, kur arčiau, kur patogiau, bet skonis ir patarimai daro savo. Tai vis grįžtu čia. Patarimo gal šiek tiek rečiau, nes kitą kartą jo neklausiu, gauni čia kavos draugė tą patarimą, bet grįžtu kavos pirmiausiai. Taip pat gavau neblogų irgi patarimų, kaip padaryti, kad tas skonis visą laiką geras išliktų, nes anksčiau negalvojau, kiek priežiūros, tarkim, aparatui reikia ir išmokau tai daryti dabar teisingai, ačiū jiems. Taigi, kavos puodelis tinka bet kokiai progai, tiesiog pailsėda, atsipūsta ar bendrauti su draugais. Tačiau iš tiesų, ką mes žinom apie kavą ir ar mokam išsirinkti savo mėgstamiausią? Ir dar viena nauja paslauga. Kavos draugo parduotuvėse rasite kavos stalčiukus. Kodėl jų reikėjo? Tai yra viena naujausių mūsų idėjų. Jinai kilo dėl kelių priežasčių. Pirmoji tai būtų, tiesiog matome, kad rinkoje dabar yra tokia situacija, kad visi žmonės labai domisi apskritai apie maisto vartojimo kultūrą, to pačiu ir apie kavos vartojimo kultūrą. Tačiau tos informacijos nėra daug. Pakankamai daug mitų sklando apie kavos pasaulį, tai tiesiog norėjosi irgi tą atkelti kavos gėrimo, kavos vartojimo kultūrą į aukštesnį lygį ir dalintis tą informaciją, kurią mes patys turime. O antra priežastis, dėl ko atsirado tie stalčiukai, tai kiekvienas naujas kavos draugas, kiekvienas naujas pardavimų konsultantas, prisijungiantis prie mūsų komandos, gauna išsamius mokymus, labai daug informacijos apie kavos pasaulį ir tiesiog norėjosi tą visą ekspertinę informaciją pasidalinti su mūsų klientais ir tiesiog tuo pačiu ir tiesėti tą pažadą, ar ne, kad mes esame kavos draugas. Čia išties dalinami vertingi patarimai visiems kavos mylėtojams, net tiems, kurie regis apie kavą žino viską. Tai tarkim, jeigu mėgsti kartesnę kavą, tai vėlgi vadinasi, kad reikėtų rinktis tamsesnio skrūdinimo kubeles. Arba jeigu mėgsta, tarkim, kavą su rūgštele, kur dar uogos pakankamai daug jaučiasi, tai reikėtų tą šviesesnio skrūdinimo kubeles rinktis. Tai vat šitie stalčiukai ir padeda susipažinti su tam tikrais vat būtent kavos apdorojimo, kubelių apdorojimo niuansais. Ir žmogus įgauna elementares žinias ir paskui jis ir pats, tarkim, kažkur jis perskaitęs tam tikrą informaciją ant pakuočių, gali jau žinoti, ar jam ta kava būtų skani ar ne. Kavos draugo darbuotojai, kuriuos įprasta vadinti tiesiog draugais, turi užtektinai darbo klientai patenkinti, o pat įmonė žinoma jau 7 Europos šalyse. Kaip viso to buvo pasiekta? Būtent šiai parduotuviai mums pagelbėjo Invegos garantija iš atviro kredito fondo suteikta paskola. Norintiems pradėti verslą, bet abejojantiems savo jėgomis, jaunieji verslininkai pataria.
bijai vilko neik į mišką. Tai aš kaip sakau, mane kaip tik tą baimę įkvėpė judėti į priekį, tai ko čia bijo? Žinokit, labai daug yra specialistų Lietuvoje, kurie padeda, kurie pakonsultuoja. Reikia tik paskambinti ir pradėti kalbėti, uždavinėti klausimus, jeigu nesupranti klausti antrą kartą, ir tikrai gausi atsakymą. Jeigu kaip tik dabar sugalvojate imtis verslo apie galimas finansinės priemonės, jums papasako specialistai. Pradedantieji pirmiausiai turi suvokti, ar jie tikrai nori daryti verslą. Jie turi turėti supratimą, ko rinkai reikia, tiksliau sakant, verslo idėją. Ką gali pasiūlyti, kokias paslaugas teikti, galbūt kažką pagaminti. Tuomet jau savo verslo idėją reikėtų surašyti į verslo planą ir pasiskaičiuoti, kiek planuojama gauti pajamų, kokios bus patirtos išlaidos, iš ko bus finansuojama pati veikla. Jeigu lėšų pats verslininkas neturi, tuomet jam jau reikia kreiptis pagalbos į kredituojančias institucijas. Čia greičiausiai jam padėtų paskola. Tačiau pradedantieji verslininkai dažniausiai susiduria su užstato trūkumu. Tam, kad neįkeitinėti asmeninio turto, galėtų padėti Invega suteikdama garantiją. Kur rasti visą aktualiausią informaciją? Visa informacija yra patalpinta Invegos interneto svetainėje www.invega.lt. Taip pat galite skambinti nurodytais kontaktais ir mūsų specialistai mielai padės, pagelbės, padės susiorientuoti, kokia priemonė yra tinkamiausia besikreipiančiam verslininkui. Kokiamis finansinėmis priemonėmis pasinaudojo kavos draugas? Kavos draugas gavo visą eilę priemonių, kurias remia Invega. Tai jisai pasinaudojo lengvatinių paskolų priemonę iš atviro kreditų fondo 2. Taip pat gavo individualią Invegos garantiją, taip pat dviejų rūšių kompensacijas. Tai už įdarbintus darbuotojus ir už patirtas konsultacijas pagal priemonę Expo konsultantas. Kokius reikalavimus turi atitikti įmonė, norint pasinaudoti šiomis priemonėmis? Būtent šitomis priemonėmis gali naudotis smulkaus ir vidutinio verslo subjektai. Tai reiškia, jie turi atitikti, turėti SVV subjekto statusą. Taip pat jie turi būti veikiantys, tai yra nebankrutuojantys, nerestruktūrizuojantys, neturintys sunkumų. Ir dar mums svarbu, kad veiktų tam tikruose reglamentuose nustatytuose sektoriuose, kuriuos mes galim remti. Kavos ir jos aparatų rinka perpildyta. Ar neturėjote abejonių šiai įmonei suteikdami garantijas? Visų pirma, pavyzdžiui, teikdami garantiją, mes vertinam įmonės veiklą ir jos vykdomą projektą. Tai garantijos suteikimo vertinimo metu įmonė demonstravo gana didelį augimą, po 50% daugiau palyginus su praėjusiais metais. Jos finansinė situacija buvo stabili. Kas dar būdinga buvo šiai įmonei, kad jinai turėjo užsitikrinus nemažai prekybinių kanalų. Tai ir 6 interneto parduotuvės Lietuvoje ir kaimyninėse šalyse, taip pat 8 įprastinės fizinės parduotuvės. Be to, įmonės stiprybę įvardinčiau ir tai, kad jinai ne tik prekiavo kavos aparatais, kava, arbata, bet teikė ir papildomas paslaugas kaip aparatų remontas. Kas būna įmonės bankroto atveju? Visų pirma, mes linkime savo priemonėm, kad ir prisidedam prie to, kad įmonių veikla tik tai auktų ir stiprėtų. Bankroto atveju Invega sumokėtų kredito įstaigai išmoką tokia dalimi, kokia yra įsipareigojusi mokėti. O dabar vienas bene dažniausiai užduodamų, tačiau kiekvienam verslininkui be galo svarbių klausimų, kaip įmonės savininkai įsivaizduoja kavos draugo ateitį. Tai vienareikšmiškai mes, mūsų ambicijos didelės, mes sakom, neužkariausim pasaulio, pabaikim kariauti Europą ir tada judėsim jau toliau priekį. Pasiūlysim lygiai tą patį, labai stiprią komandą, gerą požiūrį į klientą, laiku pristatymą prekę ir, manau, draugą tą patį. Nes nesvarbu, kokia Europos valstybė, draugas visur yra vienodas.
Taigi tiek kvapnių žinių šį rytą. Šiandieną matyt dar kartą įsitikinome, kad misija dirbame savo išties įmanoma, jeigu tik tai tiki tuo, ką darai. O kavos draugas matyt, kad gyvuos ir dėl įkūrėjo entuziazmo, ir dėl to, kad daugelis lietuvių tiesiog neįsivaizduoja savo ryto be puodelio kavos. Taigi šiandieną tiek, susitiksim po savaitės ir gardžios kavos. Kitoje misija dirbame savo laidoje. Pasakojimas apie išskirtinį verslą. Plūduriavimo kapsulės. Šita mintis, sakykime, atėjo taip labai spontaniškai. Turbūt toks etapas užgriuvo, kai pradeda daugėt rūpesčių, pradeda daugėt atsakomybės ir pradeda trūkti to poilsio tokio. Atitrūkti nuo viso aplinkos erzelio, gal nuo rutinos, nuo problemų. Ar lietuviai išties labai įsitempia? Lietuviam apskritai labai būdingas yra problemų neigimas. Ar jų nesupratimas. Ir tai ateina gal iš vaikystės, kaip tėvai dažnai sako, tu negali taip jaustis blogai, jeigu taip jautiesi. Kokia plūduriavimo kapsulių nauda? Verta išbandyti tokią būseną, bent jau save įstumti tą situaciją, kai tu neturi tų dirgiklių, kai tavo smegenų nebombarduoja visą laiką triukšmas, vaizdai. Žiūrėkite įdomų pasakojimą apie išskirtinį verslą. Jau kitą šeštadienį, 11 ryto, tik per TV3. Informacija parengta bendradarbiaujant su Invega. Jos skelbimas finansuojamas ES struktūrinių fondų investicijų lėšomis. Daugiau informacijos apie visas ES teikiamas galimybės verslui rasite Invega internetinėse svetainėse www.invega.lt ir www.pradiekdirbtisau.lt.